4 metus nuosekliai dirbome, kad kartu su jumis įveiktume krizę. Niekada nedvejojome. Sakėme, geriau būsime nepopuliarūs, bet priimsime sprendimus, būtinus Lietuvai. Paklojome pamatus moderniai valstybei. Ir šiandien turime vieną sparčiausiai augančių ekonomikų Europoje. Lietuva atsigauna, o tai reiškia, kad galėsime užtikrinti stabilesnę aplinką verslui. Atversime daugiau erdvės kūrybai ir inovacijoms, kad Lietuva taptų sėkminga šalimi, kurioje gera gyventi. Tam reikia jūsų balso. Kartu įveikime sunkumus. Dabar kurkime gerovę. Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionys demokratai.